2.40 čia kartą, 11 vartai. A11. Ok, A11, 10 minučių. Ok, good. Netoli. Kai skridau iš Čilės atgal į Lietuvą, tai atsimenu, reikėjo Ispanijai, Madridė, tai ten iš jūsų išeiti lauką, sėsti autobusą, nuvažiuoti keletą kilometrų į kitą oro uosto dalį ir tada ten vėl su traukinukais. Tai tokie šlikščiausi būna. Ypatingai kai skubi. Čia gal labai panašu nereikės tokių bairių daryti. Pirmą nakties jau. Veiksmo gal biški mažiau negu buvo diena, bet vis tiek. Visi skraido. Duty free, duty free. Ne, man čia nieko nereikia. Man tik reikia sėkmingai pasiekti Indoneziją. Man pasiekti ir kad mano daiktai sėkmingai pasiektų. Paskui jau prasidės vizų reikalai. Bet kaip ir tada turėtų būti ok. Nesakė, paims mano pasą, mano atvykimo dieną, kas bus šiandien jau. Ir tada jau ten jie prasitęs, sutvarkys visos tos vizų dokumentus. Čianais. A11. Nedaug kol kas žmonių. Turbūt čia mūsų lėktuvėlis. Nemažas. Krauna dviratį. Bet čia nėra taip šilta. Bet daug rozečių. Kas man aktualu. Bet jau spėjau viską pasikrauti, užsikrauti. Tai skrydžio metu turėsiu pilnai kompiuterį užkrautą. Jeigu žiūrėjote mano Skandinavijos kelionę, tai čia turėtume daug mano rūbų atpažinti. Šitas treningiukas audimo yra nuo Bali kelionės, aš iš Skandinavijų jų atminiau. Kelnės tos pačios Montano. Batai taip pat tie patys, kur nusipirkau Norvegijoje Gore-Texiniai. Žodžiu, daug yra kas iš praeitos kelionės. Aš žinau, geri rūbai, nesugedę, nesuplyšę, tai kodėlgi kažkokiu kam tu naujų pirkti. Beje, taip pat gaunu klausimų, ką tą naudoji, gaunu klausimų, kokį įrangą naudoju, tiek elektronikos klausia, apie turistinį įrangą klausia, tai žinokit, jeigu paspaustumėt video prašymas, tai tenais bus ir visa sekcija, kaip galite tapti Patreonais, ir mano merčas, ir kitais būdais, kaip galite prisidėti prie kelionės. Bet taip pat ir surašiau visą savo daiktų sąrašą su linkais, kad jums būtų tiesiog patogiau pasižiūrėti. Tai gal kažkam kažkas pravers, nes daug kas klausė, kokią striukę naudoja ir panašiai. Tai va, bus jums naudinga, manau. Tiek visko reikia, kad nuskristų Indoneziją. Boarding pasas. Pasas. Visa. COVID sertifikatas. Europinis. COVID testas. Ir viskas. Tada tu ready. Tada tave leisi lėktuvą. Bent vieno neturėk ir rūkysi.
pasikeisti, kaip nežinau kas. O, susirinko už šaikus. Bet iš tiesų ilgiausiai vargau tai dėl vizos. Ir paskui, nu ne tai kad vargau, bet reikėjo susirasti, kas gali padaryti tą vizą. Nes pačiam tai ten, nu, nelabai pasidarysi tu jos. Reikia iškoti įmonės, kuri Indonezijoje darytų tas dalykas ir tada dar viešbutis karantino. Bet gerai tai, kad ta įmonė apsiema, ta, nu, ta prasme, užbukina tos viešbučius. Žinoma, turbūt biški permoki, bet rami galvą sumoki ir jau žinai, kad tau jau viešbutis paruoštas. Nes be to viešbučio irgi realiai tau net neleisti iš oro uosto išeiti teoriškai. Teoriškai. Hello. And the PCR test? Yeah. Does it, everything, everything is here? Everything is here. Yeah. And the test is here. Yes. Yes. Viena savo. Ten Riekoje visus kviečia greičiau, greičiau, greičiau. Nu, aišku, suprantama, labai daug dokumentų ir kai daug žmonių dar, tai jie viską tikrina. Nors dabar čia nepersiniausiai mane patikrino. Bet prieš laipinimą vėl viską patikrina, tai toksai gaunas, nu, daug labai gaišaties, neužtenka boarding pass parodyti. Vizos, skiepai, testai, žodžiai, kosmosas. 13 mano. Čia pats ilgiausias tunelis, kiek esu įėjęs. Can I help you? No, I'm thinking of 13E. Okay. E isn't. Thanks. Ką, einam į dušneką. Vakarėje. Realiai net pusę filmo neižiūrėjau ir smigau mėgoti, tai prabūdau likus 2 valandoms iki skrydžio pabaigos. Dar pusryčius gavau ir viskas, tai toksai neblogas skrydis vieną miego. Einam dabar tik bagažą susirinksim. Debesėlė, jo. Nu ką, lietingasis sezonas. Dabar 5:04. Reikia gal iš karto striukę nusimti, nes paskui iškepsiu. Dabar visi COVID testus padarys ir tada jau paleis į karantiną. Nu ką? Nu va, atrodo, kai visą mėsmalį ir praėjau. Daug patikrinimų, tenais pradžių pasas, paskui vizos net neprašė niekur, tik tiesiog COVID sertifikatas ir PCR testas ir dabar padarė tik PCR testą. Tai dabar atrodo, jau dabar galiu pasiimti savo lagaminus. Dėžutė guli. Gal nebus labai išplėšyta. Okei, bandom kelt. Nu, kaip ir normaliai, kaip ir normaliai. Viskas, atėjo ir lagaminėlis, visas pilnas, dabar manęs laukia jau
mano vairuotojas. Atsintė fotkę, kad jau čia nais kažkur netoli. Patikrino dar dviratuką. Sako, naujas ar naudotas? Sakau, naudotas, naudotas. Viskas ok. Va, mano vairuotojas. Važiuosim jau su temo. Beveik. Nu, jau nuo šeštos pradeda temti. O septintai iš tiesų gali stebėti žvaigždės, jeigu giedras dangus tokia, tai Indonezija. Ir niekas nesikeičia. Nesvarbu, koks metų laikas. Visą laiką šeštą ryto kyla saulė, šeštą vakaro leidžiasi saulė. Tai turėsiu susiplanuoti minimo dieną. Tai gan protingai. Ką, sutempė mano daiktus. Viskas, karantinas prasideda. Čia karibukai sušoko, selfie šovėm. Sakau, galima selfie. Pradžiai jie pradėjo mane fotkinti. Aš filmuoju, ką aš žinau, galvoju, okei. Okay. Sakau, pasidarom selfie, okei, okay, selfie. Su indoneziečiais čia nors galima smagiai prisifotkinti. Tai žodžiu, kol skridau, susitikau dar vieną lietuvį, kuris vyksta į Indoneziją be darbo reikalais, tai jis jau ne kartą karantinavęsis. Tai sakė, jo, tu negali niekur išėti iš viešbučio, tai nėra ta būna kitokios zonos, kur karantino viešbutis, bet visa teritorija yra uždara ir tenais gali visi vaikščioti ir karantinuotis, nebūtina tik sėdėti namuose, čia taip nėra, čia turi sėdėti tik šitam kambariukį. Kondicionierius geras, biškai gal net per šaltai šaldo, kad paskui nesusirgčiau. Sakau, man dėžė reikia, kad dėžė būtų kambarį. Ar dėžė? Jo, sakau. Tai, žodžiu. Mano balkonas. Kaip supratau, tas irgi čia nais nelabai darinėjasi. Ir kaiminėliai. Telikas, nu ką, žinau, šiaip viskas tvarkinga. Dušas labai įdomiai, su stiklinė siena. Į mėgamąją vietą. Geras. Jo. Visai ok. Tvarkingai. Aišku, nėra ko norėt. 10 dienų 570 eurų, 3 kartai maitinimas. Klausė, kokią nori virtuvę, ar azijietišką, ar vakarų. Sakau, vakarų. Bet ir tai sakė šiaip tais, kad čia nais mažas porcijos, tai va, rytoj jau turėsiu galimybę pamatyti tą, tikrai tokios jau mažos. Bet iš kitos pusės aš jau biškiai atpratęs daug valgyti, tai gal dar išgyvensiu šitą karantiną. Viskai sako, koks kitas, koks jūsų bus adresas po šito viešbučio? Sakau, palapinė. Tai jiems konkrečiau reikia. Nu, tai sakau, pradžiai Sumatroje, pradėsiu keliauti Sumatro saloje. A, tai gerai, rašykite Sumatrą tiesiog. Mano mėgojimo vieta Sumatro salo. Kurie kaip yra pusė čilės. Tai va, tiek žinių. Tai iš kon 16 užstatyta. Tai dabar pas mane po 8:14, pas jūs po 3:14. Tai jo, 5 valandos skirtumas. Tai aš taip kelionės, jeigu įsivaizduoju, man optimalu keltis kokią 6, tai pas jūs bus pirma nakties. Jo. Šeštą, kokią 7 pradėti mintį, taip grubiai. Pas jūs jau 2 nakties. Tai jo, daug tokio turinio prifilmuosiu, kaip pas jūs jau dar bus naktis. O paskui jau, šiaip iš vienos pusės taip patogu, aš galėsiu savo ramiai susimontuoti vlogą. Ir
įkris laiku jums. Čilė buvo sudėtingiau man. Buvo 7 valandų skirtumas ir reikėjo viską anksti labai spėti. Dar gal pirmą nusimaudau, tada sumontuoju vlogą, dar sakė atneš vakarienę, pavalgysim ir einam miegoti. Jame girdysi mašinos, o čia balkonas uždarytas, garso izoliacija nekokia. O rytoj jau išpakuosim dviratį, susirinksim dviratį, įsikrausim visus daiktus. Šiandien tik noriu su vlogu pasibaigti. Ir tada jau bus galima sėsti prie maršruto dėliojimo. Lempački dviračių per Indoneziją. Čia bus reikalų. Įdomių reikalų. Jo, nes dabar kai važiavau ir tas toksai flashbackas grįžo iš Balio salos su tais motoroleriais, kai aš lakstydavau, tai viskas ok, bet kai dviračių su tais motoroleriais jau intensyviau, bet kaip nors. Gerai, kimbu į darbus, ačiū jums už laiką, ačiū, kad prenumeruojat kanalą, čia yra tas mygtukas, subscribe, ir susitiksime rytoj iš štai va šito kambarėlio. Iki!